Jūs dar šaudot kartais, nes jau nebesportuojat, jūs dabar didelį viršininkę, pašaudot savo malonumai, ar šautuvas sulankstytas guli kažkur? Šautuvas išardytas guli, labai senai neturėjau jo rankose, per tos 2,5, daugiau negu 2,5 metų iš šaudyklą buvau atsivežus tik tai keletą kolegų ir jie sako, parodi kaip, o man jau nebeišeina. Jie stengiasi, jie mokosi, jie bando padaryti tai ramiai, o aš bandau tai kaip kažkada. O įgūdžiai jau prarasti. Ir tas malonumas toks, kai pakalbu su buvusiais sportininkais, žinoma, labai priklauso ir nuo sporto šakos, galbūt galima šiek tiek plaukti savo malonumui, galbūt galima lėtai prabėgti savo malonumui.